Pavasaris atėjo ir prasidėjo. Tokį gerą balsą turėdamas, manau, ne po kavinės turėčiau maltis, o prieš 20 metų Kelias į žvaigždės turėjau dalyvauti. Na, o kol Kelias į žvaigždės organizatoriai griaužėsi nagus, kad prarado tokį balsą, mes Vilkaviškyje kavinėje Pegasas bandysime pavalgyti. O mano vartyta Pegasų meniu kiek plonesnė už Bibliją. Nežinau kaip jums, bet man asmeniškai bet kurie gėrimai dera su kepta duona. Aišku, papildomai lydytas sūris reikalingas. Turbūt Pegase valgyta meksikietiška sriuba bus pigiausia iš visų valgytų mano meksikietiškų sriubų, bet ji tikrai nebuvo pati prasčiausia. Jei priimant užsakymą padavėja mus būtų įspėjus, kad šaltibarščiuose bus grietinė, tikrai mes šios sriubos nebūtumėm užsakę. Blineliai su kumpiu katinieniai visados primena vaikystę, nes vaikystėje tai buvo mėgstamiausias maistas. O šonkauliams trūko prieskonių, gal Glajus ir turėjo suteikti kažkokį poskonį, bet jisai to nepadarė. Į klausimą, kodėl ryžiai, o ne bulvytės, atsakau, laikausi dietos. Tad ką, belieka reziumuoti, kaip mažame miestelė visai neblogai. O tu, taip, tu, jei dažiūrėjai šį video iki galo, nepamiršk paspaus po juo patinka. Ir jei dar nesi paspaudęs sekti riebų katiną, tai padaryk tai dabar.